Dokas – įrenginys laivui statyti ar remontuoti, įrengiamas laivų statykloje arba dideliame uoste nuo bangavimo apsaugotoje vietoje. Knechtai – poriniai žemi stori stulpai laivo denyje ar prieplaukoje, prie kurių linai išvartuojamas laivas. Mediniuose laivuose knechtai būdavo mediniai, metaliniuose. Metaliniai paprastai išlieti kartu su atramine plokšte įtvirtinta denyje. Metaliniai knechtai paprastai būna tuščia viduriai ketiniai arba plieniniai. Paprastai knechtų stulpų viršuje yra kepurėlės pavidalo pastorinimai, kurie neleidžia užviniotam lynui nusimauti. Laivo denyje knechtai įrengiami netoli kliuzų laivo priekinėje arba galinėje dalyse, taip pat palei laivo bortus. Ant jų tvirtinami linai, paprastai apvyniojant aštuoniuke. Linai taip tvirtinami laivą švartuojant arba buksiruojant. Molas uosto, prieplaukos, laivų statyklos hidrotechnikos statinys, saugantis akvatoriją nuo bangų, ledonešio, užnešimo sąnašomis. Priklausomai nuo bangavimo intensyvumo, molas gali būti statomas ilgas ar trumpas. Jis gali būti ir 10 metrų pločio bei kelių šimtų metrų ilgio. Molai statomi iš didelių akmenų, didelių betono ar tuščia vidurių gelžbetoninių blokų. Molas vienu galu remiasi į krantą, antruoju išsikiša į akvatoriją iki gylio, atitinkančio uostą lankančių laivų grimzlę. Dažnai jungiamas su bangolaužiu, kai uostas yra užtakyje, iš dalies apsaugotame nuo bangavimo, užtenka vieno molo. Kitais atvejais paprastai statomi du molai. Roro arba roro – ratuotas transporto priemonės pervežančio laivo tipas. Taip pat šią sąvoką apibrėžiamos transporto priemonės, kroviniai, terminalai, krantinės. Švyturys – bokštas, skleidžianti šviesą, padedančią laivams naviguoti jūroje. Jų šviesos spindulio blyksniai matomi už 30-40 km, be to jie dar siunčia radio ir garso signalus, kurie padeda laivams ir lėktuvams nustatyti jų buvimo vietą – pakrantę. Apeiti pavojingas kliūtis jūroje. Jis palydė laivus į tolimas keliones, rodo kelią nepažįstamuose vandenynuose, neleidžia paklysti, užplaukti ant povandeninių uolų. Švyturio viduje paprastai būna sraigtiniai formos laiptai, nes taip yra patogiau užlipti į švyturį. Baltijos valstybių pakrantėse veikia per 70 šviesos, 45 radijo švyturiai. 29 garso signaliniai įtaisai ir 650 įvairios paskirties šviečiančių navigacinių ženklų. Jie laivus patikimai įspėja visuose pavojinguose ir audringuose jūrų regionuose. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.